Jo. Bet taip kiek galima, kad nu normaliau. Man būtų gilesnis įtūpimas. Man irgi būtų geriau. Tai davai pasistenk. Va, aš ir noriu, kad būtų gilesnis. Iškesk tuos suskausmus. Kojus lygiai. Iš karto atsitūpk. Ir tada daryk šuolį. Nu, nieko stiprės ir šitai. Bet jeigu išeis, tūp daugiau. Neskubėk tik. O dabar pavadink atsistūp stipriai ir paskui daryt. Jaučiasi kas nors? Nesijaučia, aš apie galvo, kad nesijausiu. Tik pritūp. O, va, aš taip ir varyk savo, ramiai, matai kaip gerai. Kur rezultatus mušė. Tai davai, vaidini, kad traumuota, blė. Tai nereik vaidėti, da. Nu, jo. Šaunuoj. Gerai, pritūp. Neskubėjai. Matė, kai merginos fizinį daro, tai tu taip išlėto. Išlėto. Jos baigė fizinį. Ne, pritūp daugiau. Tu nesimu už kojų ten, lėma, davai, pritūp. Jo. Ne, kojas lygiai. Tai jeigu žinai, tai tu neapgaudėjai. Na, žinau. Man susivarysi šitaip, dar. Lygiai kojus, čiurnus. Daugiau tu, daugiau. Daugiau. Nuleisęs už pakaliuką, blėma. Deskauja tenai. Daugiau eini, negu tupinėjai ten, blė. Ne, tai nei kart nejau darba. Jai. Nu, dabar atsitūp normaliai. Nes gal, iš šalies atrodo, kad traumą turėtų. Tu iš karto atsidūk, vo šitai, vo, matai kaip eini gerai. Nu, į priekį šis labai gerai. Da, daugiau tūp. O kaip į priekį gerai. Da, neapsimestum galvo, tai šis būt gerai. Nu, šaunuoli. O, ir oras geras, jop, šitą palikį. Šią savaitę sakė, iki 20 praneša. Ai, tu, blėt, ką į Afriką žiūrėjai kur nors, na, iki 20. Tėtis sakė. Ai, na. Nežinau, kuris tai žiūrėjo. Nu, tai sakau kažkur Afrikoje. Nu, kokiam Kipre, na.
Ir tai, kas yra 21, kojus lygiai, čiurnos visiškai lygiai, blėma man, kojytai vienas kita, tip top. Jau mažą pritupimą darai, negailėk, negailėk savęs, jausk, jausk, jausk tą skausmą, naf, jausk. O. Gerai, gerai, šaunuoli. O, gerai, da, tup. O, šaunuoli. Į priekį visai gerai. Nu, viskas, paskutinis kartas. A, ne? Ar dar du? Ne, tuo pačiu, tik čia man gudrutį, ble. Jo. Ne, du dar lygu? Jo, aš skaičiau, kad lygtai du, ble. Skaičiuot mokina. Skaičiuot mokina. Tai tu, labai dabar stipriai, paskutinį labai gerai. Stipriai pritūk. O, dar daugiau, gerai, dar daugiau. Kad kelius jaust. Mambelė. O, gerai. Labai gražiai. Nu, dabar galam aš taip daryk irgi. Tup tik tai, tup, va, normaliai. Daugiau. Nuleis tą užpakalį, nuleis, nes tada, nežinau, kyla tas užpakalis, žinojama. Kam jis kyla, na? O. Vėl 2 metrus atgal, na. Grįžau. Kaip pasakiau. Nu, šaunuoliai, na, atsigerk viskas dabar.